Akademija antrą sezoną dalyvauja regionų krepšinio lygos rungtynėse B divizione. Akademija iš tikrųjų labai svarbi šita komanda, kadangi yra 2000-ųjų, 2001-ųjų metų vaikinų, taip pat ir 2002-ųjų metų keli vaikinai, kurie yra įtraukti į regionų krepšinio lygos sudėtį komandos. Taip, tai tikrai labai svarbi, jiems didžiulė patirtis ir mes vėlgi stengiamės po truputį juos įtraukti į profesionalų vyrų krepšinį. Iš tikrųjų, manau, kad pirmiausia pritrūko žaidėjų nusiteikimo šiek tiek tam tikrose vietose, tai gynyboje. Toliau labai savanaudiškai žaidėm. Kai kuriuose epizoduose galėjom vienas ekstra perdavimas ir būtumėm laisvi visiškai išsimetę metimus. Ir manau, gal tai rezultato stipriai nebūtų pakeitę, bet žaidimas būtų, na, kaip gražesnis, sakė, žiūrovams. Nebuvom nusistatę prieš sezoną, iš tikrųjų, tokių tikslų. Norėjom kuo daugiau žaidėjom jauniem, suteikti žaidybinio laiko. Vėlgi sudėtis labai stipriai pasikeitė nuo praeitų metų, ypatingai vyresni žaidėjai. Tai mūsų tikslai būtų patekti į atkrintamąsias varžybas ir jau po to kovosite iki paskutinio. Tikriausiai buvom geriau pasiruošę šioms rungtynėms, treneris labai gerai sustatė žaidimą visą. Aišku, pataikė man galą, tikrai sudėtingus metimus ir džiaugiamės su komanda, kad gerai atidirbom rungtynėse. Šiuo metu dar, aišku, kaip ir dauguma komandų, turbūt ieškome savo žaidimo, bet džiaugiamės savo progresu, nuo anų metų tikrai patobulėjom daug, džiaugiamės, kad įjungiam rajono komandų, rajono žmonių daugiau, iš rajono komandų, džiaugiamės tiesiog, kad turime komandą pagaliau regionų krepšinio lygoje. Sezono tikslai, dabar stengsimės pakliūti į aštuntuką savo grupėje, o toliau žiūrėsim, bandysim eiti toliau.